Labas rytas visiems, tai mes jau senokai nesimatėme. Ir kaip jūs gyvenat, kaip sekasi išgyventi visą šitą karantiną, nes kiek mačiau, Lietuvoje jau yra paskelbtas karantinas ir šį kartą toks gan stiprus ir mažai kur galima eiti. Aš kartais pasižiūriu žinias per TV3, kas nežino, tai galima tiesiog įvesti TV3 Play ir pasižiūrėti jų žinias ir laidas internete. Tai laidų aš nežiūriu, bet žinias, nemeluon, kažkokias 2-3 dienas, žinokit, įsijungiu ir paklausau tiesiog, kad žinočiau, kas dedasi šiuo metu Lietuvoje. Tai mačiau, kad Lietuvoje situacija yra tikrai gan prasta, kas yra labai liūdna. Ir kaip jums sekasi išgyventi visą šį karantiną, ką namuose veikiat. Ir pas mus Japonijoje tai iš tikrųjų situacija nelabai ką pasikeitė. Ir turbūt vienintelis toksai pokytis, kad susirgimo pas mus irgi yra išaugę, tikrai nėra gan stipriai, bet čia ir vėl man labai didelis klausimas kyla dėl tų testavimų. Man atrodo, kad čia jie ne tiek daug ir testuoja, tai ir tų susirgimų netrodo tiek daug. Bet vis tiek daug labai žmonių mažai kur eina, mes ir patys iš tikrųjų mažai kur einam, šiokiom dienom tai iš vis niekur neinam, čia geriausiu atveju einu iki parduotuvės maisto, tai man jau, žinokit, yra šventė, mes kaip su drauge kalbėjom, tai einam kaip į balių, pasidažom, apsirengiam. Žodžiu, gražus einam nusipirkti pieno, nes šiuo metu čia yra toksai išėjimas pagrindinis, bet kartais būna neištveriam savaitgalį, kažkur išlendam, bet irgi stengiamės, kad jeigu eit kažkur, tai kad būtų mažai žmonių. Tai va, bet šiaip žinokit, jaučiasi jau, kad šitas karantinas paveikė ir čia Japonija, ir ant ko labiausiai jaučiasi, tai ant verslų. Pradėjau pastebėti, kad pradėjau užsidarinėti kai kurios vietos, pavyzdžiui, parduotuvės, restoranai, kur prieš tai dirbo kopijausiai, viskas buvo gerai, tai dabar, žinokit, kuo toliau, tuo daugiau matau, kad užsidarinėja ir turiu nuojautą, kad užsidarys tikrai daug daugiau vietų, nes jeigu ir išlendi kažkur tai savaitgalį nueini, tai labai daug restoranų, parduotuvių, ne vieno žmogaus. Arba iš jūs, pavyzdžiui, kažkur tai kavinė, vienas staliukas kažkur kampe sėdi. Tai man atrodo, kad tikrai labai labai paveiks. Tai tikėkime, kad šita situacija greitų metu pagerės ir viskas po truputėlį stos į normales vėžes. Tai va, o šiaip pas mumis irgi naujienų jokių stipriai nėra. Tai visokia veikla namuose užsiemu, noriu parodyti vieną dalyką, ką vakar pakaminau ir dėl ko tiesą pasakius labai džiaugiuosi, netgi didžiuosi šiek tiek savimi. Tai pirmą kartą gyvenime kepiau stoulen vokišką pyragą. Tikrai esate apie jį girdėję, jeigu negirdėję, kai aš jums dabar jį parodysiu, tai tikrai atsiminsit, kas čia yra per pyragas. Ir peržiūrėjau aš tiek įvairiausių receptų, nes kaip sakiau, niekad nebuvau kepusi, tai norėjau, kad tikrai iškepti jį teisingai, kadangi vieną jį vešiuosi per naujus metus pas vyro brolį, nes ten planuom naujus švesti, tai norėjau tikrai, kad būtų gerai padarytas, kadangi kai iškepi, reikia palikti 2 savaitėms, kad jisai pastovėtų ir tik tuomet kaip ir turėtum jį valgyti. Tai galvoju, reikia padaryti tikrai gerai, nes paskui nebus laiko kada perdaryti. Tai va, tai peržiūrėjau labai daug receptų ir žinokit, vieną radau receptą, kuris yra turbūt geriausias, galima sakyti, nes tai yra skaniausias stoulen pyragas, kokį esu valgius. Jis yra nestandartinis, kadangi eina dalis migdolų miltų, ko aš tikrųjų kituose receptuose nesu mačiusi, bet tikrai, tikrai vertėjo darbo. Tai aš, žinokit, dariau viską grinai iš pagrindų, ne tik patį pyragą, bet aš padariau ir tą marcipano masę pati, ir netgi citrinų ir apelsinų cukruotas, kaip vadinasi, cukatas, man atrodo, netgi ir tas, žinokit, gaminau pati. Tai va, tai žodžiu, viską dariau pati ir gavosi labai puikiai. Tai va, tai noriu parodyti. Ir iš kur aš gavau receptą, tai žinokit, atradau YouTube'ai vieną šefą. Jisai tikrai nėra angliakalbis, nes turi gan stiprų akcentą. Tai galbūt vokietis, neįsivaizduoju, žinokit, bet esmė ta, kad pas jį yra labai labai gerų receptų, jo receptai yra ilgi, jis kaip aš, šneka daug, bet jisai labai gerai viską paaiškina ir kiekvieną žingsnį, ką jisai daro, jisai paaiškina, kodėl jis tą daro. Tai tiesą pasakius, man labai, žinokit, padėjo ir aš būtent jo receptą ir sekiau, tai aš galėsiu palikti video aprašymą, tai galit pasižiūrėti. Tai va, tai noriu dabar jums greitai parodyti ir vienas yra supakuotas gražiai, kitas yra prapjautas, tai šiaip jo šviežio nereikėtų valgyti, kaip sakiau, turėtų pastovėti 2 savaitės maždaug, bet nu, specialiai kepau, žinokit, 2, kad vieną būtų galima paragauti, ar jisai tikrai skaniai gavosi, o kitą supakavau ir padėjau naujiems metams.
Tai va, čia šitas yra supakuotas, tai jisai tikrai nėra tik tais folijoje, nes folijoje jisai apdžiūtų, jisai viduje yra įdėtas į maisto plevelę, du maišelius ir tada į foliją. Tai žodžiu, supakavau, tai šį daugiau negu reikia, kad tikrai niekur neapdžiūtų ir jisai tenais gražiai kaip ir marinuotųsi turbūt viduje, žodžiu, pastovėtų ir gautųsi toks, koks turi būti. Tai va, o vienas, kuris yra prapjautas, tai yra štai čia. Ir kaip galit matyti, jo jau pusė praktiškai yra nebelikę. Nes vakar mes žinokit pusę ir suvalgėm. Tai va, tai jis tai taip atrodo. Čia yra dieta visokių ir razinų, ir riešutų. Ten viduje yra marcipanas ir padengtas cukraus pudra. O riešutus ir... kur dabar yra štai čia. Ir žavintus vaisius, tai aš žinokit, padariau netgi tokį marinatą. Aš jums noriu parodyti. Ir aš tai čia. Dar dalį turiu palikusi, tai po naujų metų galbūt dar vienas tolien kepsiu, kadangi labai skanus. O jeigu ne, tai čia bus piragui. Tai čia yra razinos, vaisiai, mano gamintos cukatos, taip pat riešutai. Ir marinatas tai yra... Romas, taip manęs, ne, Romas, kaip skaitosi, ir cukrus rudasis, ir vyšnio uogienė, tai va, aš jau parodysiu tiksliai, kuriuos naudojau, tai yra štai čia, štai šita vyšnio uogienė, kuri yra be cukraus, kurią aš visą laiką perku, o alkoholis yra štai šitas, nes radau pas kitą šefą šitą idėją, kad galima taip marinuoti būtent džiavintus vaisius ir riešutus, bet jisai naudojo tokį vokišką ramą, kuris buvo, man atrodo, vyšnių skonio, kažkoks vat, labai įdomus, aš apie tokį buvo net negirdėjus, tai aš taip sugalvojau, kad pati padarysiu tokį kaip ir miksą ir pati vat, pagaminsiu, tai žinau, kad visai gerai gavosi, tai va, tai žodžiu, dabar tas dalykas čia marinuojasi, galbūt jau 4 dienos, šiaip ir pačiam šitam stolio nuo pirago reikėtų marinuoti maždaug mėnesį laiko, bet kadangi aš kaip ir susipratėjau šiek tiek per vėlai, tai marinavau neilgai, bet kaip sakiau, sekančiam kepiniui šitas dalykas bus išmarinuotas labai labai gerai. Tai va. Tai darbo, žinokit, tikrai daug, kai jau kas nors sugalvos, kaip tamsiai padariau, jei kas nors sugalvosit kepti, tai tikrai darbo yra daug, bet verta, tikrai, tikrai verta, nieko panašaus į pirktinį. O šiaip tai dar galiu greitai parodyti tokį mini turą mūsų saliono, kai matė namų turą, tai jeigu gerai pamenat, tai buvo jisai praktiškai tuščias, nebuvo nei sofos, nieko, o dabar jau praktiškai yra visi baldai, viskas, tai galiu dabar tokį mini atnaujinimą padaryti ir parodyti, kaip dabar viskas atrodo, tai štai kaip yra mūsų salionas, tai eglutė buvo prieš tai ten va tam kampe, bet žinokit perkeliam, nes pasižiūrėjom, kad labai nepatogu yra žiūrėti filmus, kadangi mes dabar pasidarėm tokį kaip namų kiną. Mes norėjom pirkti televizorių ir va ten va kampe padėti, kur yra tos lentynos, bet pasižiūrėjom internete visokių idėjų ir nusprendėm, kadangi čia yra daug vietos, tai būtų galima galbūt pasidaryti kaip namų tokį kino teatrą. Ir tiesą pasakius, šitą idėją labai puikiai suveikė ir yra dabar štai toks dalykas pas mus namuose. Jisai turi distancinį ir galima jį užkelti, viršų galima nuleisti žemyn ir žodžiu, žiūrėti įvairiausius filmus. Tai va, o čia yra pakabintas prožektorius. Tai va, tai dėl tos priežasties mes perkeliame glutę į šitą kampą, kad tiesiog netrukdytų žiūrėti. Tai va, tai mūsų eglutė, štai kaip atrodo dienos metu. Aš turbūt jau praeitą kartą dienos metu įrodžiu, kai gerai pamenu. Tai va, tai kaip sakiau, čia yra šitas dalykas žiūrėti, ten kampe yra kolonėlė dar dėl garso ir čia yra paslėptos štai tokios lentynos. Jos yra dar praktiškai tuščios, tai čia bus įvairiausios knygos, žaidimai ir visokie tokie dalykai. Mes turim dar vieną šitas lentynas užsisakę. Yra padėta viršuje, tai lygi tokios pačios, tik tais, kad jos yra 2x didesnės, tai tos keliaus į ofisą, į viršų, tai kad ten irgi būtų galima viską gražiai suorganizuoti, sutvarkyti, o štai čia pas mus dabar sofa yra. Tai tiesą pasakysiu, sofą esu labai labai laiminga ir patenkinta, nes sofas mes ieškom tikrai gan ilgai ir nenorėjom tokios labai jau standartinės ir manau, kad radome tobulą variantą, mums tikrai labai patogi ir gan stilingai atrodo ir taip pat augalų įvairiausių, tai augalus aš man atrodo, kai mes pirkom jums rodžiu, tik tai nerodžiu, kur mes jos padėjom, tai va, tai štai šitas augalas yra čia, jeigu neklystu vadinasi juka.
Tarp kitko, man labai gražus šitas augalas, mes kažkada Lietuvoje esam irgi turėję, būtent Antakalnį, prieš keturis turbūt metus, jau nebeatsimenu, žinokit. Tai va, paskui ten kampe yra kitas medelis, to medelio, tai žinokit, pavadinimo neatsimenu, o čia yra mūsų daržas. Tai iš tikrųjų mūsų daržą reikia gelbėti, nes žinokit, viskas peraugo, tai eisim kažkurią dieną į parduotuvę, tokio pobūdžio kaip senukai, tai reikia nupirkti porą didesnių vazonų, daugiau žemių ir didžiąją dalį persodinti. Pavyzdžiui, va šitie va dalykai, kur labai labai dideli, tai čia yra mūsų pipirai, tai juos jau būtinai reikia persodinti, nes čia jie numirs. O šiaip tai čia yra petražolių įvairiausių, rozmarinų, tai jau irgi jie visi yra peraugę, kaip galit matyti. Tai va. Tai viskas, žodžiu, užaugo geriau, negu mes tikėjomės. Vienintelis dalykas, kas neišgyveno ir matau, kad jau reikia išmesti, tai mano saulėgraža. Irgi, jau atsimenu, atrodžiau, kad pasėjau ir ko puikiausiai gražiausiai augo ir nežinau kodėl, bet man, žinokit, visai nudžiuvo. Tai va. Jau seniai jums rodžiau outfitą, ką esu apsirengusi, tai galvoju parodysiu šiandien ir taip paprastai, bet tiesą pasakos, man labai patinka. Tai va, tai mano mikstinis yra štai toks, labai kažkaip čia tamsiai matosi, bet jisai yra 100% vilna, tai ypač, žinokit, šiltas, tai tokiam orui kaip dabar yra pats tas, nors dienos metu nėra taip labai šalta, bet kokia plus 8, plus 7, tai jau mikstinio, žinokit, reikia. Ir man ypač patinka jo raštai, toksai mes gimtas. Manau, kad labai labai gražiai atrodo. Ir mano yra štai toks ilgas sijonas, tai šitas sijonas, žinokit, yra toksai bebrendinis. Aš jį pirkus Lietuvoje, yra senamestyje toksai butikas, kur importuoja vairiausius rūbus iš Italijos. Tai aš ten jį esu ir pirkusi. Čia yra štai tokia guma, tai tiesą pasakius, man šita guma tai nelabai patinka. Tokia blizganti, bet kada užsidedi kokią nors palaidinę arba pavyzdžiui mekstuką, tai tos gumos tokios blizgančios kaip ir nesimato. Tai va, tai štai toks outfitukas, auskarai mano irgi va šitie yra tokie labai paprasti, aš jos pastaruoju metu labai daug nešioju, o mano plaukų gumytė yra šilkinė, dovanota mano stilistės. Tai va, tai štai toks paprastas outfitas. Tai eisiu aš dabar truputėlį siūti, noriu siūti toliau savo suknelę, kadangi siūsiu suknelę vasarai. Ir šitą idėją, žinokit, sugalvojau prieš kokias turbūt 2 dienas ir galvoju, reikia kuo greičiau įgyvendinti, kad nepamirščiau, nes man labai dažnai būna, kad kyla kokių nors labai gerų idėjų, bet jeigu aš arba nenusipešiu dizaino, arba neužsirašau tiksliai viską žingsnį po žingsnio, tai tuomet aš greitu metu pamirštu, nes pas mane tų idėjų visą laiką galvoje milijonas ir viena sukasi. Tai galvoju, einu, pasiūsiu greitai, kol neprapuolė mano mintis. Tai va, tai žodžiu, suknelė yra štai tokia. Aš darau iš kelių skirtingų dizainų, to parodysiu iš kurių ir kame čia reikalas. Tai žodžiu, čia bus suknelės viršus, štai kaip atrodo. Ir štai tokia V formos iškirpte. Ir čia yra rankovės, kurios dėsis štai šitaip, ant šono. Va, tai vakar aš jau vieną rankovę pasiuvau, beliko įsiūti, tai šiandien pabaigsiu siūti kitą, tai sugalvojau štai taip, padariau čia tokius kaip ir sulenkimus šonuose, tai man atrodo, kad tokia galbūt įdomesnė, šiek tiek yra kažkokio dizaino ir štai čia užsiuvau tokias kaip gumas, aš turiu štai tokią gumą, kažkada ją esu užsisakiusi iš AliExpress, seniai žinokit ir niekaip netradau, kur man jinai galėtų praversti ir tiesą pasakius pasižiūrėjau, kad su šita medžiaga visai cool atrodo, kadangi šita medžiaga yra trikotažinė tampama, tai man atrodo, kad visai kartu gerai. Tai va, tai žodžiu, čia taip dedasi, tada šitą gumą taip pat planuoju dar aš štai čia apačioje dėti taip, tai matysim, kas čia gausis ir tada galiausiai aš prisiūsiu sijoną. Tai va, tai žodžiu, idėja yra tokia, bet man labai dažnai būna, kai aš turiu idėją, tai sudama dar turiu 15 idėjų ir galiausiai gaunasi
rūbas netoks, kokį aš įsivaizdavau, bet dažniausiai gaunasi kažkas tokio, kas man patinka netgi labiau, nei ką aš galvau, kad siūsiu. Tai va, tai ką norėjau pasakyti, kad pavyzdžiui šita apačia suknelės, tai čia grinai, žinokit, apsibrėžiau aplink savo turimą sijoną, neturėjau jokios nei iškarpos, nieko, ir paskui tiesiog kaip ir pasireguliuosiu, ar man čia kažkur tai reikia siaurinti, ar trumpinti, ar dar kažkaip tais, ir tiesiog su dama jau matysiu, ką man reikia daryti. Tai kas mėgstat siūti, nebloga idėja, jeigu siuvat sijoną, pavyzdžiui, kokią nors maikutę, tiesiog galima apsibrėžti savo turimus drabužius ir panaudoti kaip ir iškarpas. Tai galbūt kurį kartą galėsiu jum parodyti, jeigu bus įdomu. O suknelės viršų, tai aš žinokit naudojau kaip ir pavyzdį iš Burdos žurnalo, šitas dar yra braziliškas Burdos žurnalas, tai naudojo būtent va šitos suknelės viršų, bet vis tiek gavosi visiškai kitaip, nes va aš jums parodysiu iš arčiau, kaip turėtų atrodyti. Tai va turėtų atrodyti kažkas tokio, tai kaip galit matyti pats priekis, čia ta va iškirpti ir panašiai, tai praktiškai gavosi, kaip ir turėjo gautis, vienintelis dalykas, ką aš padariau, tai aš susiaurinau į čia į šonus, vat per šitas va vietas. Štai čia, kadangi man buvo per laisvą ir taip pat štai čia padariau tokius įsiuvus, nes man kur krūtinė taip negražiai kažkaip tai buvo čia atvėpę. Tai vat aš padariau, pamatavau ir padariau štai tokius įsiuvus ir rankovės, tai gavosi visiškai kitokios, tai naudojau šitas iškarpas, tai esu pasidariusi jas. Va, bet kaip matėte, praktiškai viską perdariau, nes čia pačioje iškarpoje kaip ir nebuvo nei tų užlinkimų, nei tos gumos, nieko. Tai va, tai irgi galbūt jums gera idėja, jeigu pavyzdžiui turit kokią nors iškarpą, tai tiesiog naudoti tą iškarpą kaip ir tokį pagrindą, o paskui galima jau kažkaip tą dizainą pasireguliuoti. Vienas dalykas fantastiškas yra tas, kad kai siuvi pati, tai gali pasireguliuoti grinai pagal savo dydį. Pavyzdžiui, kaip sakiau, man čia reikėjo įsiuvo, čia reikėjo pasiaurinti, čia dar kažkaip, pavyzdžiui, čia per priekį irgi aš truputėlį siaurinu, nes man čia buvo per platu. Tai tiesiog gali pasidaryti drabužį, kuris tau idealiai tiks. Tai nebus nei per platu, nei per siaurą, nei dar kažkaip. Tai va, tai būtent tas faktas man, žinokit, žiauriai patinka. Aišku, yra daug darbo, kol išsimatuoji, kol ką, bet aš manau, kaip ir aš sakiau apie staulėm piragą, tikrai, tikrai verta. Tai va, tai žodžiu, einu dar truputėlį pasiūsiu. Tai va, kai suvu rankovę, tai aš visada stengiuosi, kad šitos linijos, pavyzdžiui, va čia viršuje ir čia apačioje, tiksliai viena su kita suveitų, nes aš žinau, kad jeigu bus ten, kad ir pusę milimetro paklaida, gal nelabai matysis, bet žinau, kad mane nervuoja. Aš turiu šitą dalyką, kad jeigu bent pusę, kad ir pusę milimetro, kažkaip ne taip man tos linijos netiesiai, tai aš žinokit matau ir tada aš viską noriu išardyti ir noriu persiūti. Tai va, tai visą laiką stengiasi, kad tos linijos būtų tiksliai kartu. Tai va, tai susmaikstysiu ir susiūsiu ir tada pirma rankovė bus įsiūta. Na va, pirma rankovė įsiūta ir atrodys maždaug taip. Tai tiesą pasakius, bet kol kas esu visai patenkinta rezultatu. Tai man, žinokit, negalima turėti nieko skanaus namuose, ypač jeigu tai yra mano kepiniai, nes aš juos labai mėgstu, visokias bandelės, piragus, kaip prisikepu, tai man 2 dienom būna maksimum. Ir dabar yra lygiai ta pati istorija, aš dabar siuvau ir praktiškai visą laiką galvoju, kaip būtų gerai suvalgyti truputį to staulę, kur aš kepiau. Nu tai galvoju, bent pabaigsiu abi rankovės, tai pabaigiu abi rankovės, sutvarkiau visą viršų ir galvoju, dabar einu atsigersiu kavos, suvalgysiu gabaliuką staulino, man tada bus ramu ir tuomet galbūt jau galėsiu pagaliau pabaigti savo suknelę. Galvau, parodysiu šiek tiek iš arčiau, kaip atrodo viduje, nu bet šiandien, žinokit, taip apsiniaukia laukia ir namuose irgi tamsu, tai nelabai čia kas ir matosi.
pas mus dabar, kaip ir Lietuvoje, anksti tamsta pusę penkių, tai lauka, tai pusiau tamsu. Tai sujungiau šviesas, nes noriu jums parodyti suknelę, kurią ką tik pabaigiau siūti. Ir tiesą pasakius, gavusi, žinokit, labai labai gražiai. Tai dabar gal nerodysiu, kaip atrodo ant manęs, tiesiog parodysiu, kaip atrodo pati suknelė. O paskui planuoju, kai pasiūsiu tiesiog daugiau drabužių, tai tada padarysiu atskirą video, kaip ir mano šitų drabužių kolekcija ar kažkas tokio. Ir tada parodysiu visus drabužius, kuriuos esu pastaruoju metu pasiūgusi ir tada parodysiu ir detaliau, ir kaip ant manęs atrodo ir panašiai. Tai va, bet dabar vienu ar kitu atveju labai labai noriu jums parodyti, nes tiesą pasakius labai džiaugiuosi rezultatu. Tai va, pakabinau aš ant veidrodžio, kad jums geriau matytųsi, tai aš manau, kad visai galbūt neblogai. Ir štai kaip atrodo mano suknelė, ilgis yra virš kelių, aš iš tikrųjų galvojau, ar ją daryti žemiau kelių ar virš kelių, bet kadangi suknelė yra tokia kaip ir sportinio stiliaus galima sakyti, tai aš nusprendžiu daryti virš kelių ir tiesiog gavosi tokia vat sportinė, lengva suknelė vasarai. Ir kaip tik va turiu vienas juodas basutės, kurios, manau, labai puikiai man tiks prie jos, o ir šiaip, kadangi toks stilius, tai manau, kad ir su kokiais kedukais visai gražiai atrodys. Tai va, tai toks yra rezultatas. Truputėlį pergyvenau dėl va šitų įsiuvimų, kaip matot, per liemenį, kur eina ir ant rankovių. Galvojau, ar čia man tikrai taip gausis, kaip aš įsivaizdavau, bet tiesą pasakus, viskas ko puikiausiai gavosi ir esu tikrai laiminga. Tai va, tai žodžiu, tokia suknelė. Kažkurią dieną, kaip sakiau, užsidėsiu ir parodysiu. Ir dar vienas vat iš tokių siuvinių, tai irgi noriu labai parodyti, tik nežinau, kaip čia man dabar pakabinti. Tai yra sijonas, galbūt va taip va. Ir aš jį pasivau prieš kelias dienas. Štai tokį. Ir tai yra tiesiog paprastas sijonas, galbūt čia labai stipriai netgi to tokio dizaino ir nesimato, bet turėjau šitą medžiagą labai seniai ir kai ją pirkau, tai ir pirkau su tą idėją, kad darysiu arba sijoną, arba šortukus. Tai galiausiai nusprendžiau padaryti sijoną, tai pat kai arčiau prieini, tai matosi, kad tokie vat yra susiuvimai ir taip pat yra kišenės, tai va, tai abiejose pusėse. Tai čia grinai va toksai paprastas sijonukas, bet su kokio pavyzdžiui ta palaidinė arba baltais marškinukas, manau, kad visai fainai atrodys. O mes dar sugalvom truputėlį išlysti į lauką, kadangi paskutinę kartą lauką buvau, man atrodo, pirmadienį, jau žinokit, nebeatsimenu iš tikrųjų, šiandien yra šeštadienis, tai tiesiog atikvėpti gryno oro ir nežinau tiksliai, ką veiksim, bet ko gero, kad eisim kažkur tai pavalgyti, tai tapim to pačiu, pasiimsiu jumis kartu ir galbūt bus kažkas įdomus pafilmuoti. はい。はい。では、提案します。専用の服を。新型コロナウイルス感染予防対策を実施。ご提供させていただきます。3月までにご利用くださいね。ともちゅうしております。 Tai mes parkeliavom namo ir buvo labai sušalę, kadangi mes sugalvom važiuoti iki miesto centro su dviračiu. Ir nuo mūsų iki miesto centro yra, jeigu neklystu, 1,6 km. Ir važiuoti priekį tai buvo taip pusėtinai, pusė velnio galima sakyti, nebuvo labai nei šalta, nei šilta. Ir dabar, kadangi jau yra vėlu, beveik 11 vakaro,
pusė 11 praktiškai. Tai iš tikrųjų atšalo oras, dabar kartais būna, kad naktį ir iki kokių minus 1, minus 2 pakyla, tai dabar jau tikrai jautėsi, o kai važiuoja dviračiu, tai yra dar šalčiau negu kad tu eitum. Tai iš tikrųjų mes dabar, žinokit, sušalom, tai sakom, reikia kažkaip tai susišildyti, tai gerai, kad namuose palikom įjungtus kondicionierius. Tai namuose šilta gerai. Tai va, o šiaip tai kur mes buvom, tai kaip matėt, mes buvom valgyti ramenų. Esam atradę labai labai fainą ramenų vietą čia centre, bet taip įdomiai, ne tose pagrindinėse gatvėse, o kur yra tokios mažesnės gatvelės iš šonus, kur eina, ir ten ramenai yra žiauriai skanus ir dažniausiai nebūna daug žmonių, tai šiandien kiek jums pafilmavau, tai turbūt matėt, kad nebuvo nei vieno žmogaus, ir jau kai mes visai išeidinėjom, tai atėjo vienas žmogus. Tai iš tikrųjų, aš manau, kad normalioje situacijoje galbūt žmonių yra daugiau, bet dėl to viruso tai daug kas ir neina. Tai iš tikrųjų, aš taip nuoširdžiai pergyvenu, žinokit, ir dėl verslų čia Japonijoje ir Lietuvoje, nes turiu nuojautą, kad tikrai labai labai daug verslų kaip ir neišgyvens šio periodo. Tai, nes labai sakusiu, jau matosi dabar, tai aš manau, kad ateityje matysis dar labiau. Tai va, o paskui, kur mes buvom, tai mes buvom karaokei, tai norėjau jums šiek tiek pafilmuoti, kaip mes dainuojam, bet problema yra ta, kad dabar tie visi YouTube įstatymai yra pasikeitę taip, kad kas biškį jie blokuoja video, visokių nesąmonių būna, tai kadangi mes dainavom dainas, kurios yra gan garsios, gan garsių artistų dainininkų, tai galvoju, geriau nenufilmuosiu, nes mano paskui video užblokuos. Tai tas dalykas iš YouTube'ės pusės iš tikrųjų labai erzina, bet stengiasi atsargiai neįdėti jokių ten, kad būtų copyright ir panašiai, tai tada kaip ir viskas būna gerai. Tai va, bet vienu ar kitu atveju, kaip sakiau, mes buvom karaoke, kas Japonijoje čia yra labai populiaru, tai tokia kaip ir privatus karaoke kambariai, tu išsinuomoji pavyzdžiui, kiek nori valandų. Tarkim, mes šiandien pasiėmėm 3 valandom tokį privatų kambarį ir ten yra mikrofonai, yra visa garso sistema, kaip matėt, televizorius, kuriame ten rodo žodžius ir muzika groja ir žodžiu, su ta visa audio sistema tu sėdi ir dainuoji. Tai va, tai mes šiandien tokio ir buvom, tai pasiėmėm 3 valandom, tai mano mums kaip dviese iš tikrųjų labai labai užteko, tai buvo tikrai smagu. Tai va, tai mes visai taip smagiai praleidom vakarą ir tiesą pasakius, labai smagu išeiti šiek tiek iš namų, išeiti į gryną orą ir, kaip sakant, į žmonės, tai kažkaip atrodo net atsigauni visai kitas žmogus. Ir šiaip dar norėjom kažkur pavalgyti po visko, bet manau, kad dėl mažo žmonių kiekio labai daug restoranų užsidarinėja dabar anksčiau, kur anksčiau būdavo, pavyzdžiui, ten šeštadienio vakarą, 10 valandą, tai būna pilna žmonių, viskas pilnai dirba, tai dabar mes tai perėjom per centrą, visai mažai žmonių ir beveik visi restoranai, kavinės jau arba užsidarė, arba jau užsidarinėja. Tai aš manau, kad dabar kaip ir daug kas patrumpino darbo valandas, tai grįžom namo ir sakom, užsisakom pizzą ir būsim namuose ir bus rami galva. Tai va, tai žodžiu, šiandien mūsų toks vakaras, kažkaip smagiai praleidom, daug visko nuveikiam, tai tiek. O ir toj pasižiūrėsim, kokia bus diena, jeigu bus kažkas tai įdomaus, tai aš jums vėl pafilmuosiu. O šiandien tuomet tiek, ačiū labai, kad žiūrėjot ir mes pasimatysim kitose filmukose. Ate!